žmonių gyvai, tai mažėja tikrai. 10% nedaugiau. 80% avoko prisiduoda, likus vietą lieka. Gyvi klientai, kaip sakant, labai daug suvalgomų laiko. Nusipirka internet, nuvežė, padavė. Ovoko ir vietai, daugiau kitų kelių nėra. Ebėjus, Ovoko, Allegro nesenai pradėjom. Passatas B8. Dabar ant bangos. Geriausiai parduodamas automobilis dalimis. Ovoko ir vietoj. Realiai, taip pat tokių tenais eBay čia nesinaudojam dar. Nežinau, gal tai kažką tai. O taip tai vat, kas sukuria mūsų Ovoko, kas tenais yra tam puslapį, iš ten, iš ten, kur išeina. Yra reklamos tam vietiniam laikraštyje, dviejose net, kad prekyba dalimis, tai turim tą. Yra, Facebook'e tenais gal pasireklamuojam irgi. Bet kad ten dalis kažkoks keltą, ten prekiauti, ten ne, Facebook'e ne. Atvažiuoja, kaip gyvai, reiškia, ta prekyba būna, reiškia, atvažiuoja patys, serviso darbuotojai ar kažką nuvežam gal, jeigu daugiau kažką tai. Bet tai rajono čia ribose. Realiai, ką pats skelia į Ebėjų dar kažkur tai tiek. Ovoko ir vietai, daugiau kitų kelių nėra. Patys į Ebėjų nebandom lyst, nes daug reikalų šiuo metu, man atrodo, ten yra. Ir daug bendravimų su žmonėm, kuris man norėtus nebendrauti, sakykime. Facebookas. Gal tas Facebookas kažkiek ir duoda, bet labai mažas procentas. Facebook'e yra kelias mašinas, sakykime, mūsų tinklapį sukurtam įkeltas ir tiek. Bet ten nuoroda praktiškai yra. Pagrind viskas per Ovoko. Realiai dar ir kiek vietai viskas, sakykime, žmonės atvažiuoti ir daugiau nėra. Nes automatiškai taip mūsų detalės yra per Ovoko eBay. Ta prasme per Ovoko, ten, sakykime, jie jau kelia. Bet mes gryną savo atskirą neturim. Da pagrinds Autoplius, skelbims keliam. Nes daugiau su Facebookas dar kukulkas dar nieko nedarom. Avoko ir vietoj. Facebook'e labai mažos kainos. Ten, kurie kiemuose ardosi, jie mokesčių nemoka, tai ten su jais mes nepakonkuruosim. Taip pasiduoda mes ir per Ovoko. Vietiniai žino, čia 24 metai, tai jie viską žino, kur atvažiuoti. Žino. Pliusas yra, skelbimai eina. Vietiniai tada randa per Ovoko. Tai realiai visi tie standartiniai pardavimo kanalai, tai vėl Ebėjus, Ovoko, Dalys LT, Allegro, Autopliusai, Autogidai, Facebookai, visi tie kanalai, visi administruojami, tik tai tame visame sunkiausiai, sakykime, užtikrint, kad ta pati detalė neparsiduotų kažkur, o taip dažniausiai ir būna. Parsidavė ten, tai kurios yra su sinchronizuotos sistemos, tai viskas gerai, užgęsta. Bet būna tokių atvejų, kur, pavyzdžiui, Autopliuse, tu ten neužgesinsi, tai ta detalė taip parsiduoda per dvi platformas, tai tada tenka kažkur atšaukti. Svarbiausia realiai kanalai, tai kas yra, taip, Ebėjus, Ovoko, Autopliusas, sunkiai pamatuojamas, jisai toks daugiau reklaminės, tai šitie, Allegro nesenai pradėjom dėti. Tai ten po truputį, ten irgi specifinė tokia, kaip sakyt, su ta Lenkija sritis tokia. Naujiem kažkokiem pardavėjam, aišku, pradžiai bandyti nuo Ovoko ir žiūrėti, kaip ten jiem. Čia kiekvienas savo pasirenka tą kelią, nes kuo daugiau tų kanalų, tai tokia bangavimas vis tiek vyksta rinkoje. Tai ten geriau, tai ten biški geriau, tai ten, tai viena kita tarp bangavimų ir papildo tos platformos visos, o kuo daugiau, tuo geriau. Tik tai jau reikia žiūrėti, kur paskui resursai neefektyvūs, nes prie kiekvienos labai daug darbo yra. Ir aišku, idealiausia, kai būna viskas apjungta ir viskas iškeliauja į visas ir kažkur kažką nuperka, užgesta viskas, bet ne pas visus taip pavyksta. Mes kaip ir Klaipėdoje esam iš didesnių
servizai, žmonės, kurie dirbo su automobiliais, mums žino, skambinasi, vis tiek skambučių mes gauname dieną nemažai. Vadinasi, ne vieną raras dirba ir Autoplius, Autogide reklamuojamės. Žmonės kiti skambina pagal konkrečią automobilį, ieško detalių. Tai va, servizai aplinkiniai visi vis tiek palaiko ryšį su mumis. Ar kažkur tai platformą kažkaip tai keliam savo detalės, bet ten šitą į abiejus ne. Įsivaizduoju ateityje, kad vis dėlto fiziniai asmenys jau nustos pirkti detalės. Ateitis tai bus tik tai specializuoti servizai, kurie žinos, ką galim dėti naudotą, ką galim dėti naują, pasiūlius klientui, kiek kainuoja tas ar kiek kainuoja ta dalė iš ten. Ir tik tai klientai pasirinks, kokią tą detalę dėti. O kad žmonės patys ieško detalių ir paskui važiuoja į servizus, tai va, ta grandis tikriausiai dings ateityje. Nes dabar jinai mažėja. Vissvarīgākais pārdošanas kanāls, manuprāt, protams, ir... Mano nuomonė, svarbiausi pardavimo kanalai, žinoma, yra skaitmeniniai. Vieniems tai eBay, kitiems Ovoko. Žinoma, dalis talpiname ir į ss.com. Tai latviškas skelbimų portalas. Jei žmonės nori atvykti į vietą, pamatyti detalės gyvai, mes jiems vis tiek siūlome susimokėti per Ovoko. Vietoje pinigų neimame. Tai paprasčiau ir mums, ir jiems. Mēs piedāvājam samaksāt tieši digitāli caur Ovoko sistēmu, un tad viņi to arī var ērti un viegli izdarīt. Geras klausimas. Tai 20-30 reiškia dalių kaip parduoti, tai, o gyvai kokie 5 ar 10, tai sakau, 70%, 80% turbūt eina per elektroninį parduotuvę. Žymiai didesnis procentas. Ir jisai vis didėja per elektroninį parduotuvę. O žmonių gyvai tai mažėja tikrai. Užsakinėja dalis per puslapį reiškia Ovoko iš Šilutės, tai kiek čia 10 km. Nebet važiuoja žmogus pats pasiimti, jisai užsako, jam atveža. Gyvai tai aš galvoju mažės ir nebent ko skubiai kažkam tai reikės vietoj greitai. Vietoj. Bet jau ne iš kažkokius, iš Vilniaus Kauno tikrai nevažiuos čia. Kaip anksčiau būdavo. 1/4 vietoj, 3/4 internetu. Kaip papasakot, nežinau, daug, nedaug, nežinau, pasvalyk, sakykim, pas mus kur yra. Tai ten gal iki 10% nedaugiau vietoj. Manau, kad išliks tas pats. Nors jeigu prasidės naujesnės mašinos, sakykim, ardymui, tokiu atveju vietoj tų mašinų čia pas mus Biržuose kaip ir nėra tokių. O senos detalės, sakykim, su kuriuom važinėja vietinė liaudis, tai jos automatiškai vietoj parsiduoda. Kartais laikas įtakoja, kartais pinigų suma, kartais dar kažkas. Žmogui reikia čia ir dabar, tai jisai netgi iš Vilniaus tokį atvažiuoja per tos porą valandų ir pasiima detalį. Aišku, tokių kuo toliau, tuo mažiau. Yra buvę ne vienas variantas. Ne į kitą gatvę, bet 6 kilometrai. Arba žmonėms patogu, jeigu per tą patį RR nusipirka, atvažiuoja, jau pasiima paruoštą detalį. Šiaip nelabai skaičiavęs taip, bet didžioji dalis internetu iškeliavo. 8, sakykime, 70. Internetu. Nes didžioji dalis internetu. Nes kitas detalės geriau, kad atvažiuoja paėmės. Jis yra nestandartinis, didelis, sunkios pakuotė. Geriau atrodė, atvažiavo vietoj tos, jeigu nupirka, jau gerai. Bet, sakykime, su smulkiom detalėm, visokiom tokiom smulkiom, sakykime, nedidelis blokėlis, tai šiaip pagrinds geriausias toks jūsų. Nes tau įkrita užsakėms, tu nueisi po ką vaisinti. Čia žmogus atvažiavo, tai jis ten pasakoja, ten vėl kažką, jis ten daug laiką išeini, realiai užėm. Tai paprasčiausiai gautas, kad su smulkiom bent aš taip sakau, geriausiai yra siūsti. Bet aišku, kai prasidėt kokie jau didelis detalės pakavimo, tai vien jau kiek laiką tų pakavimą išeini. Laiką išeini realiai, medžiagų kiek sunaudoji, tai aišku, atrodo geriau, kad vietoje atvažiavo paėmė. Aš manyčiau, jeigu tas Ovoko toliau viskas gerai gyvas, tai man atrodo, turėtų viskas taip išlikti jau. Na, aišku, sakykime, užeintus, sakykime, tos bangos užeini žmonės pradė daug važiuoti, užeini mažą važiuoju. Bet čia tikriausiai
kaip kokių mašinų, sakykime, kokių reikia detalių. Sakyčiau, 80% Avoko parsiduoda, likusi vieta lieka 20. Nuo vietinių sunkiau. Čia nupirko ir viskas tvarko, vietinis dėlėsis, ten nepatenkintas bus jais. Dikai reikia, šnekės, klausinės, ten apie gyvenimą dar pradėsiu šnekėti. Nėra laiko, kai bendrausiu. Prieš 10 metų tai galbūt buvo 95% vietoj ir 5% interneto, nes tas internetas tai buvo toks, pažaidimas toks. O dabar, sakyčiau, 95% interneto, 5% vietoj, nes ir tai dar būna visko, kad būna, paskambina, turit, atvažiuoja, pasiima. Tai. Bet tokių nėra daug, bet daugiausia realiai internetu keliauja viskas ir... Taip, kažkur tai virš 70% parduodam internetu. Priardės prie 100. Tai mums dėl to tikrai neskauda. Dar patogiau, nebus žmonių, nebus tie gyvi klientai, kaip sakant, labai daug suvalgomų laiko. Nes jiems reikia pasišnekėti, išsiaiškinti, užima mūsų laiko žymiai daugiau. Tikrai greičiau būtų supakuoti, negu dirbti su gyvais klientais. Taip, čia ir tas aiškinimasis, dėrėjimasis, užima tikrai daug laiko ir tas mums, bent jau man, tai yra neparanku. 95% varētu teikt, ka viss notiek. 95% parduodama internetu. Mūsų dalis parduodamos visoje Europoje. O į vietą atvykstančių ir dalių ieškančių senais metodais vis mažiau. Visi ieško patogumo. Dėl to naudojasi internete paieška. Jei žmogus gauna dalį ir, pavyzdžiui, jam kas nors nepatiko, jis gali netikusią dalį lengvai išsiųsti atgal. Bet tokiu atveju pasitaiko retai. Neskiriame daug dėmesio tiesioginiam bendravimui su klientais ir pirkėjais. Ir jei užsakoma dalis turi defektų, mes ne tik pažymime tai skelbime, bet taip pat ir papildomai paskambiname pirkėjui primindami, kad dalis su defektu ir ar tikrai tai pastebėjote ir ar vis dar norite jos. Pirkėjas skaičiuoja, gali palyginti su kitais produktais. Taip, žinoma. Tai jeigu žmogus mato detalę, kad jinai yra, tai reiškia, jinai yra pas mus, ne kažkur kitur. Dažnai atvažiuoja į vietą. Ne tai, kad dažnai, bet vienas iš variantų. Žmogui užtikrintumo tokios, kad dalis bus ne kažkokia tenais iš kažkur ištraukta iš sąvartyno, reiškia, o tikrai patikrinta, išardyta, jinai sistemoje įdėta. Toksai gal žmogui patikimiau pirkti dalį yra iš mūsų, kadangi mes bendraujam, jie mato su Avoko, RRR, jie klausia, kas čia yra. Mes paaiškinom, kad čia elektroninės parduotuvės, čia platforma tokia sukurta ir ten prekiaujam dalimis visam pasauliui praktiškai. Tai tam žmogui suteikit, kad gal jisai pagalvoja, kad geriau teisingai čia nupirksiu iš jūsų, negu ten kažkur tai vienkiemėlį. Aš pirkčiau tai, sakyčiau, čia prekiauja jie. Siunčia daug, kažką matau, kad jie čia tai patikimumą įduoda tikrai. Tai vietiniai tingi ir važiuotų, užsisako per Avoko ir kurjeris parveža į namus vietą už kilometro. Matom, Utena vietą, gatvė sekanti kažkur. Tingi važiuoti, gal dešimutė. Būna. Žmonė atvažiuoja tiesiog rodavo, sako, arba nusifotografavę, jie turi, sako, pasiumačiau ir. Realiai. Būna ir taip. Nes, pavyzdžiui, kit vietiniai žino, sakykime, pavyzdžiui, iš vietos kitie ieška, pamato, ką mes turim, sako, tik man siūstis, jeigu sako, man čia 5 km atvažiuoti, sako, realiai, man greičiau gavo detalį, negu siūstis. Yra buvę. Netoli čia kažkokių, net kurės vieną kartą juokės, čia netoli, 7 gal kilometrų, sakykime, yra toks kaimas. Juokės, sako, reiks nuvežti, sako, paėmė detalę, sako, nusimtas, sako, aš realiai rytoj jam nuvešiu. Jis ir klaus, sako, tai ką negalėjo nuvažiuoti. O jie čia ir, sako, aš nežiūrėjau, sako, iš kur jie yra. Sako, aš pamačiau detalį, sako, aš sėdėjau krepšelį, trukus, sako, aš nežiūrėjau, iš kur jie yra, kas tik kokia įmonė. Sako, man neįdomu. Nes yra buvę. Net vežė detalę paduoti, nebe per kurjerį, net nusipirka internet, nuvežė, padavė. Ir juokas, ai, sako, žmogus juokas, sako, net nežiūrėk, kai šis, sako, randatės.
Sakyčiau, nedidelė dauguma, nes visi tinginiai, kadangi mes dar biški irgi šiek tiek nutolę nuo tų centrų, nuo Kauno, nuo kitų didmiesčių, tai žmonės tinginiai, ta prasme važiuoti, kad ir 10 km pasimti, ar ten 5 km, kainuoja kuras. O tas siuntimo tie kaštai tikrai nedideli, tai ten laikas, važiavimas, tas ant to išeina ir dar laiką pragaišti. Tai užsakė internetu, atvežė kurjeris, pristatė, išpakuoja ir naudoja. Mes patys, netgi kaip minėjom, kad turim servisą, tai mes patys didžiąją daugumą, ką galim, perkam per internetą ir tikrai nevažiuojam ir nerenkam po visą Kauną ar Vilnių ten tų detalių, nebent jau kažkokį didžią gabaritės riziką, kad sudaužys ir taip toliau, bet čia, kad sudaužys, tai tų nėra didelis ten procentas tų detalių, kažkokie gal kapotai, durys, o daugiau tai visą kitą galima internetu siūsti. Būna tokių. Jis atvažiuoja, pas mum jau žino, kad pas jum yra tokia detalė. Ateina su numeriu, mūsų sandėrio numeriu ir atneškite. Jiems greitis reikalingas. Vis tiek siunta yra 2 dienos, jeigu mašina yra ant keltuvo pakelta ir ten kažkas tai sulūžo, ar ten jų kaltė, ne jų kaltė, rado, mašinos paleisti negali, jiems yra tikrai valandos bėgiai išspręsti detalės, kai sakome, nupirkimą ir pastatymą, tai yra jiems geriau. Taip. Tai Klaipėda būna taip, kad mes galėsim supakuoti kokią nors ten, duris ar tenai kažkokias ten stambų gabaritinį daiktą. Man važiuojant namo lengviau važiuoti su autobusiu, kur užvežti, negu supakuoti paletės nesulaužysiu. Ten būna tokias stoginės salono, kurios biškai lenks jie ir jie išmesti. Tai kartais būna, kad mes patys skambinam ir sakom, kad mes pats pristatysim. Protams, Ovoko veicina klātienes pārdošanu cilvēku. Žinoma, Ovoko taip pat skatina pardavimus vietoje. Žmonės dažnai skambina radę dalis per Ovoko sistemą, pamato, ko jiems reikia ir atvažiuoja pirkti į vietą. Bet kaip minėjau, vietoje atsiskaitimų nepriimame. Siūlome atsiskaityti per Ovoko. Tai padaryti paprasta, o tiems, kam reikia greičio, tegul pasiima detalės vietoje. Tiesa, mes net neturime kasos aparato, net ir nenorime grynųjų mokėjimų. Naudojant Ovoko, taip pat galima filtruoti tam tikro pardavėjo dalis tiesiogiai sistemoje. Taip galime nusiųsti savo visą turimą dalių katalogą susidomėjusiam klientui, kuris pamatė mus per bet kokį skelbimų portalą. Tai, žinoma, taip pat prisideda prie pardavimų. Ir jāpiemina kā veicinošais faktors. Tiesiog tinkamas automobilis tinkamu laiku su savo tinkamom detalėm. Kažko, aišku, kiek yra prekių kategorija, kurios yra labai reikalingos ir visų perkamos. O yra tokių, kur mašina, sakykime, per nauja. Tos detalės kainuoja dėvėtos praktiškai pusę kainos arba 2/3. Tai žmogus renkasi dažniausiai pirkti naują. O su senom mašinom jų, kaip pasakyti, nykstanti rūšis, tai yra kelios detalės, kurios kainuoja, sakykime, iš seno automobilio ir tiesiog jos turi viską atpirkti. Patirtis, viskas čia. Kiekvieno automobilio statistika. Jeigu jinai normaliai vedama, tu matai, kas iš tos mašinos gaunas, kokios komplektacijos buvo, kokią norėtum nupirkti arba ko dažnai klausia būtent iš tos mašinos ir Passatas B8. Dabar ant bangos. Geriausiai parduodamas automobilis dalimis. Už nebrangiai nuperkė ir daug detalių visų yra reikalingų. Tai tokias mašinas pirkti, parduoti ten rojus. Man atrodo, lem to, kad reikia rasti tokių einamų mašinų. Katrų reikia daug detalių. Jom. Nes automatiškai jau ieškos žmonės daug. Nes jeigu, sakykime, bando nusipirkti tokią mašiną, žiūri, kad, nieką iš jos neperk. Tai realiai žiūri, kad tokios gal kitą kartą nebepirksiu tos mašinas. Ieška tokių, kad, sakykime, einamiausia. Ir tada, sakykime, prekybą geriausiai iš jų. Vieną kartą nupirk, pabando kažkokią mašiną, žiūri, kad gerai prekiaujas ir ieško vėl toliau tokių mašinų, sakykime, realiai. Nes nupirk antrą, žiūri, kad vis tiek ten gerai prekiaujas, tai ir ieško tokių pirkti. Bet bando visą laiką kažkokio kito nupirkti, realiai nupirk kito ir žiūri, sakykime, tada ir vertinti, sakykime, ar jin gerai prekiaujas ar ne, nes kito nupirk, žiūri, kad, ne kažką iš jūs.
nieks nieko neperk, vieno kito, ką nuperk detalę, o iš kitos nuperka, tu žiūri, kad ir daug jų perk. Tai reiškia, poreiks yra žmonėm. Yra foto kokybiška detalė. Sakykime, parduosi žmogui variklį blogą, pastatys, dabar kainuoja didelis pinigus ir jam pastatymas ir jam reiks iškelt tą variklį, sakykime, ten už darbą 500. Pyktis bus didelis ir taip toliau. Stengiamės, kad būtų viskas tvarkinga, patikrinta. Dėl to aš nemėgstu ten siūlinu tos automobilius, išardytus fūrom, puselės, nieko tu negali patikrinti. Gal ten kompiuteris sugedęs, sudegęs, gal dar kažkas. Paėmė, įsivedai, pravažiuoji, įsitikrini. Viskas. Tada eina jos detalės. Nėra tų gražinimų. Jeigu bus ten gražinimų, prirašys ten komentarų visokių, jo reputacijos vardu. Mūsų mačiau gerai 5 žvaigždutės. Gerai. Matosi, kaip tu dirbi, aš galvočiau. Sakykime, ta kaina taip, bet ne visiems klientam kaina yra pirmas dalykas. Yra kokybė, aš sakyčiau, pirmas dalykas. Nes, įsivaizduokit, kad kas būtų, tu lauki, automobilis stovi servise, užsakai, galbūt gerą kokybišką detalę arba pigiausią detalę, pigiausia nekokybiškiausia dažniausiai būna. Tai vėl įsideda, kainuoja, tu lauki, kol vyksta detalė, lauki, kol įdės, sumokėsi, kad įdės tą, sumontuos servise ir dar jinai nekokybiška pasirodo. Ir vėl ratas sugriūna, vėl lauki, vėl, tai nebūtinai pigiausia, bet ta kokybė turėtų būti jo numeris 1 ir turi prižiūrėti tą kokybę, kad nesiūs bet ko, pakavimas turi būti irgi geras, nes žmogus vėl, jis laukia paskutinė taške detalės, ta prasme, tai kad tu ir kokybiškai siūsi, bet tu blogai supakuosi, ją sudaužys vėl blogai, ta prasme, turi pirkėjų lūkesčius pateisinti ir iš visų pusių, ir kokybiškai, ir supakuota. Reputacija pirmoje, aš skaityčiau, kad detalės turi būti maksimaliai patikrintos, kiek tai įmanoma fiziškai padaryti. Nes tam kokį generatorių, jeigu variklis neužsikūrė, mes jo nepatikrinsim ir tikrai nesatysim į stendą kiekvieną generatorių ir ten greičių dėžę, kad ją būtų įmanoma patikrinti. Yra dalykų, kur neįmanoma patikrinti. Tas, kur vizualiai matosi kažkas tai nulaužta ir mes to nepastebim, sufotografuojam, žmogus nuperka ir paskui grąžina. Tai čia mūsų reputacija tikrai kenčia ir ne tik mūsų, kaip ir Evoko bendra reputacija kenčia. Ir mūsų laužynų, kaip sakant, tas neprogresavimas, gyvybės klausimas ateityje. Ar mes sugebėsim konkuruoti su naujom detalėm ir mes išliksim. Jeigu mes bandysim prastumti, kaip sakant, prastas detalės, kad tik parduoti, tai nusisuks mūsų visi ir niekas iš laužyų nebepirks. Tai aš turiu tą pavyzdį Rusijoje. Ten visi norėjo parduoti, nesvarbu kaip ir už ką, svarbu parduoti. Tai dabar atėjom kitokio, kad paprasčiausiai niekas nebeskambina.